5 dalykai, kuriuos norėjote sužinoti apie elektromobilius. Pradėkime nuo saugumo. Ar atskiriate, kuris automobilis yra saugesnis? Ne? Nenuostabu. Nes elektromobilis atitinka visiškai tuos pačius saugumo reikalavimus, kaip ir įprastas automobilis. Elektra nekels pavojaus nei susidūrimo metu, nei elektromobilį kraunant. Tai užtikrina išmanūs kompiuteriai ir saugumo mechanizmai. Ar jūsų elektromobilis bus draugiškas gamtai? Atsisveikinkite su kenksmingais teršalais. Elektromobilis važiuodamas neišmeta jokių dujų ir neskleidžia triukšmo. Nors gaminant elektrą sukuriama tarša, elektromobilis vis tiek yra beveik 3 kartus švaresnis nei įprastas automobilis. Ar įmanoma elektromobiliu naudotis kasdien? Žinoma, vidutinis elektromobilis vienu įkrovimu gali nuriedėti 130 km ir daugiau. O to visiškai pakanka didžiai daliai jūsų kelionių. Naujas elektromobilis gali nuvažiuoti vis ilgesnius atstumus, o prireikus jį galima pakrauti ir mieste. Įrengus greitojo krovimo stoteles, elektromobilį pakrausite vos per 15 minučių. Taip pat elektromobilį galite krauti įjungę specialų kroviklį į garaže esantį elektros lizdą. Tai gali užtrukti apie 8 valandas. Taigi po nakties miego jis bus paruoštas naujoms kelionėms. Kiek kainuoja galimybė vairuoti neteršiant gamtos? Nuvažiuoti 100 km atstumą jums vidutiniškai kainuos nuo 4 iki 8 litų. Palyginkite tai su dabartiniu savo automobiliu. Įsigyjant elektromobilį teks išleisti preliminariai nuo 80 iki 150 tūkstančių litų. Svarbu nepamiršti, kad važinėti juo bus žymiai pigiau nei įprastais automobiliais. Elektromobilis tai ateities transportas šiandien. Jau dabar Vilniuje ir Kaune galite rasti 8 viešas elektromobilių krovimo stoteles. Tačiau padedant Lesto, šis tinklas per artimiausius metus sparčiai augs. Iki 2020-ųjų pasaulyje tokių stotelių bus 11,4 milijono. Taigi vairuoti be rūpesčių galėsite visur. Bet vairuoti elektromobilį verta jau dabar, nes didžiuosiuose Lietuvos miestuose juos galite statyti visiškai nemokamai ir turite teisę važiuoti viešojo transporto juostą, kuri bus pažymėta elektromobilio ženklu. Be to, kai kuriuose viešojo krovimo stotelėse elektromobilį krausite visiškai nemokamai. Tai tik keletas svarbiausių atsakymų į jums rūpimus klausimus. Daugiau apie elektromobilius galite sužinoti www.lesto.lt.